Labą dieną, sveikinusi su naujais nariais, kurie prisijungia dabar į grupę. Jūsų visai dabar nemažai yra, tai Tomo paskatinta įrašau jums šitą video apie pačią grupę, kad jūs suprastumėt, į kur jūs pateko. Tai pirmiausia, labai džiaugiuosi, kad jūs prisijungėt. Manau, kad esate savęs ieškojimo kelyje arba turite kažkokių sunkumų, nesupratimų gyvenime. Tai ieškot atsakymų ir dėl to prisijungėt. Tai aš labai tikiuosi, kad jūs šituos atsakymus čia rasite. Grupė yra apie saviugdą, apie psichologiją, apie savianalizę, apie savęs paieškas. Beje, jeigu kam nors pasirodytų, kad šitos temos jam yra per lengvos, tai aš galiu pasiūlyti prisijungti ir išbandyti kitą grupę. Tai yra daugiau apie dvasinės paieškas, tai jį vadinasi Zen pokalbiai. Ten rasite temas sunkesnės negu šiaip mūsų gyvenime, ten santykiai ir konfliktai, nesusipratimai ir panašiai. Ten mes šnekam apie tai, ko negalima pamatyti, užčiuopti, pačiupinėti, bet ką tikrai galima atrasti ir išjausti. Tai čia tiem, kurie pamanys, tiem, jiem dabar pasirodys, kad šitos temos yra per lengvos, nes yra tai buvę, kad žmonės prisijungia į Mind Detoxą ir paskui man parašė, kad ne šito ieškojau ir aš nukreipiau juos į Zen grupę ir jie buvo labai patenkinti ten, atradę tikrai tai, ko ieškojo. Na, o Mind Detox akademija, tai kas joje vyksta, ką mes čia darom. Grupė šiaip yra paremta grupės narių klausimais, jeigu tai bendrai sakyti. Nes aš pati tų klausimų nebekeliu, aš pati per 10 savo veiklos metų jau esu atsakiusi savo iš šitos klausimus ir savo asmeninius, ir paskui savęs paieškose. Tai pas mane tie klausimai nebekyla. Todėl manyje nekyla toks labai didelis impulsas daryti temas, pasakoti, aiškinti. Anksčiau aš tai darydavau ir jūs turbūt esat mane matę YouTube'e ir labai daug yra video įvairiausių su pamokymais, vadinkim taip, su kažkokiomis temų atskleidimais. Tai šiaip aš tas temas visada turiu omeny, bet ne visada randu laiko tai padaryti. Vis užsigožia, aišku, ir šeima yra, konsultacijos asmeninės, ir norisi ir savo laiko, ir poilsio norisi, ir todėl aš nesu iš tų žmonių, kurie verčiasi per galvą ir labai daug dirba. Aš esu iš tų, kurie mėgsta gyventi, tai reiškia jausti gyvenimą, būti jame ir kad tas buvimas būtų fainas. Tai jeigu ir jūs norite to paties, tai galite manęs klausyti. Tai kaip minėjau, grupė paremta yra narių klausimais. Dabar kaip jie yra užduodami? Juos galima užduoti 2 būdais. Tai yra anoniminių postų grupėje, gal jau matėte, tai reiškia jūs einate įrašyti ką nors postą ir viršuje bus anonimiškai, kad reiškia pateikti šitą klausimą anonimiškai. Ir jūs paspaudžiat ant tą svirtelę tokią ir jūs pateiksit šitą klausimą anonimiškai. Iš pradžio tas klausimas stovi tol, kol aš juos peržiūriu ir tada visi postai yra pateikiami peržiūrai, aš juos peržiūriu ir tada aš juos jau įkeliu į grupę. Ir todėl, kad aš juos peržiūriu pirmą, tai ir aš atsakau dažniausiai pirmą į juos, į tos klausimus. Nepamirškite, kai jūs postinat anonimiškai, tai jūs ir komentuoti galite anonimiškai. Tai kuo geras yra anoniminis postas, tai tuom, kad galima jūsų paklausti ir jūs atsakysit. Kai aš transliacijose atsakinėju, jau aš jūsų paklausti nebegaliu kaip ir. Arba tas klausimas jisai labai užsitęsia, nes tada reikia kitą pateikti, prie kurio prieisiu ten po 2 savaičių, tai užsitęsia. O į anoniminį postą jūs galite gauti atsakymą čia ir dabar, tą pačią dieną, galite pasitarti. Kaip matote, įvairiomis temomis žmonės rašo ir, ta prasme, jeigu jums yra kažkur sunkumas, tai jūs ir rašot. Ir aš arba kiti nariai, kuriems irgi surezonavo tas postas, aš visus postus atsakau, o grupės nariai atsako į tuos, kurie jiems surezonavo tuo momentu, pasirodė įdomus ir jie norėjo išsakyti savo nuomonę galbūt. Ir dar ką kviečiu komentaruose daryti. Jeigu jums nepatinka klausiančiojo ar jo tema, ar kaip jisai klausia, ar kaip jisai mąsto, aš kviesčiau nevertinti tų žmonių, tai yra nerašyti. Žinot, kaip žmonės dabar pripratę komentuoti, dažnai būna labai grubiai, įžeidžiančiai, tai šito mūsų grupėje nėra. Tai jeigu jums nepatinka, tai geriau nerašyti nieko.
nes jeigu parašysit, tai tada ateis sargyba. Tiesiog, jeigu jūs matysit grupėje, nėra pas mus tokių dalykų, kad žmonės vertina vieni kitus negatyviai. Geriau aš skatinčiau taip, jeigu jums nepatinka, jūs geriau praleiskite šitą postą ir tiek. Jūs neskaitykit jo, gal netgi galite savo jį užhaidinti, užslėpti. Aš nežinau, kaip grupė veikia kitiems, kaip jinai matosi, kad jūs nematytumėt, kad jūsų neerzintų, pavyzdžiui. Toliau kitas būdas, kaip pateikti klausimą, tai yra anoniminių klausimų anketa. Jinai yra Google šitose. Nepykit, jeigu aš šneku angliškais tai žodžiais. Jeigu jums kažkas neaiškus, galite paklausti komentaruose. Tiesiog aš nežinau lietuviškų vertinių. Pas mane angliškai viskas parašyta, tai dėl to aš tą, ką matau, tą ir sakau. Ir aš tą nuorodą dabar įdėsiu į komentarus po šito video. Ir aš tą nuorodą kiekvieną kartą įdedu į tą postą, kurį aš parašau, kada jungsiuos šią savaitę ir kelintą valandą. Tai va čia yra ta pati nuoroda, visą laiką yra ta pati, visą laiką tie klausimai sueina į tą lapą Google ir aš ten einu iš eilės pagal klausimą. Tai jūs savo parašysit klausimą ir jums reikės palaukti 2, gal net 3 savaitės to klausimo atsakymo. Ir kai jau video yra, aš po kelių dienų surašau timelines, vadinasi, tai laiką, kada koks klausimas buvo atsakytas ir jūs matysite aprašyme to video, kad va toks ir toks klausimas, tada ir tada atsakytas ir kai rasite savo, galėsit paklausyti atsakymą į jį. Tai tokie 2 dideli būdai, kaip grupėje pateikti savo klausimą visiškai anonimiškai. Ne visi žmonės rašo anonimiškai, ne visiems to reikia, bet kam to reikia, tai yra sudaryta tokia galimybė ir prašom ją naudoti. Galite likti visiškai nežinomu. Aš netgi, jeigu jūs labai bijote, tai galite ten, tarkim, jūsų vaikų, jeigu 5 metai, tai parašykit, kad jam 6 metai. Ten, jeigu gyvenat ten 10 metų su vyru, parašykit, kad 12 metų gyvenat, kad jūsų nesuprastų, kas rašo. Tokios kaip smulkmenos, bet jos gali kažkam padėti, biškiuką nuslėpti, net jeigu yra pažįstamų, kokių, kad jie nesuprastų. Jūs labai savo to teksto, labai nuo tiesos nenueikit savo tekste, nes vis tiek esmė, ta mintis, tai jinai turi eiti, kaip pasakyti, lygiai, ne, kad aš suprasčiau, kaip ten ta istorija yra. Ir kai rašot klausimą į jau tą Google anketą, tai parašykit išsameu. Aišku, nepaklodė, būna tokių labai didelių, ilgų, bet taip, kad būtų kitam žmogui aišku, kas tai yra per istoriją, kaip jūs jaučiatės, kas tai yra per žmonės, kurie dalyvauja šito istorijoje, ką jie jums reiškia ir panašiai. Lygiai taip pat ir transliacijų metu jūs galite užduoti klausimus. Aš ten periodiškai atsakinėdama peržiūriu, ar nėra kokių klausimų. Bet dabar gal dėl to, kad vasara, tai šiuo metu jų yra mažiau. Paskui būna, kad mes pabendraujam jau daugiau. Galbūt tuo šaltuoju jau metų periodu. Tada daugiau būna prisijungusių būtent transliacijų ir jeigu jiem kyla kažkiek klausimai, galite paklausti. Bet vėlgi, kadangi transliacijoje matosi jūsų vardas ar ne, tai gal ne visi nori taip klausti, tai tiesiog reikia apsišarvuoti kantrybę, paklausti anonimiškai tą anketą ir tada laukti savo atsakymo. Jeigu jūs nenorit laukti, jūs galite man parašyti laišką, kažkur yra nuorodos. Galbūt aš įdėsiu irgi į komentarą, kur yra nuoroda, kur jūs galite man parašyti laišką. Ir mes laiškų galim susirašyti. Taip pat susiraskite, yra grupės viršuje eina tokia juosta. Ten yra fotos, medija, dar kažkokie daug yra pasirinkimų. Ir reikia tą juostą paslinkti ir ten bus grupės failai. Tai tuose failuose yra labai daug informacijos. Jūs pažiūrėkit, aš pati esu ten prikėlusi, ten yra bendra info, tokiais failais yra sudėta atskirai medžiaga ir jos labai yra daug ir jos labai yra geros daug tenai. Taip pat grupės nariai prikėlė yra daug knygų PDF formatu, kurias irgi galite skaityti. Ir angliškai, ir lietuviškai visaip. Ten mes esam pasidalinę, tai grupės failuose ta info jinai kaupiasi. Ten rasite prie bendros info ir knygų sąrašus, ir filmų sąrašus, ir filmukas apie nerimą. Daug ten labai gerų dalykų yra pradedantiesiems ir ne tik pradedantiesiems tomis temomis, kokiu atsakymu jūs ieškote. Toliau kviečiu naudotis paieška. Žinote, kur yra ta lupa viršui. Paspaudžiat ir pabandykit ieškoti ir su grotažymėm, ir be grotažymių įvairių žodžių. Pavyzdžiui, galėtų būti asmeninės ribos, yra įkelti 2 video, kurie yra ta tema. Tai aš neprisimenu tiksliai, ar reikia grotažymės priekyje ir rašti asmeninės ribos su lietuviškam raidėm be tarpų. Ir jums išmes tuos video. Arba jeigu nemes, tai tada be grotažymės parašykit ir jums mes. Nes aš stengiuosi po video visą laiką įdėti
tuos raktinius žodžius, kad paskui jūs paieškoje galėtumėte surasti. Ten, pavyzdžiui, santykiai, alkoholizmas, kaltė, broliai seserys yra, tėvai ir vaikai, paaugliai visokie. Tai vat, kokios pas jūs problemos, jūs tas problemas galite susirasti video, kuriuose apie tai šnekama. Tai nebus, aišku, konkrečiai jūsų istorija, bet tai vis tiek bus kažkas į tą pusę, kame jūs galėsit atrasti galbūt savo atsakymą. Taip pat ten toj pačioj juostoj grupės, kur sakiau, ta juosta yra medija. Man irgi nesenai Tomas parodė, aš pati net niekada nesinaudoju. Tai medija tai yra video, visi sukelti video. Tai jų ten yra labai daug, ten 100 video yra. Tai jūs galite ar tai kažkokią sistemą peržiūrėti, ar tai, sakau, pagal raktažodžius, ar pagal datas žiūrėti, kaip jau jūs norėsit. Tai jūs ten paspaudžiate tą mediją ir matot, visas išmeta vien tik tai video. Ir jūs galite eiti jais. Dar yra variantas tiems, kurie nenori dažnai būti Facebook'e, dabar jau atsiranda žmonių tokių. Tomas sugalvojo, kad galima video įdėti į mano svetainę ir ten su prisijungimu galima tuos video peržiūrėti keltus. Ne per Facebooką jau. Tai čia gal ir ateičiai gerai, neaišku, kad čia kiek tas Facebookas ar nedirbs, gal užsilenks kada. Tai tie video yra periodiškai keliami į svetainę ir jūs, tas, kas nori prisijungti, gaunate asmeninį prisijungimo slaptažodį ir jungiate su tuo slaptažodžiu. Tai tol, kol būnate grupėje, jūs galite svetainėje stebėti mano video. Tai kai kurie sako, kad ten ir patogiau yra stebėti šitos video. Gyvos transliacijos vyksta vieną kartą savaitėje. Aš apie tai visada parašau postą, kurią dieną ir kurią valandą aš jau prisijungiu. Ir mes prisijungiam, taip, miksuojam, aš prisijungiu atsakinėju viena ir tada meditaciją darau, o jeigu su Tomu mes prisijungiam, tai tada meditacijos nedarom. Tai tą pastebėsit. Jeigu šnekant apie tai, kodėl Tomas šneka kartu, todėl, kad daugeliui narių patiko tas, kad vyriškas požiūris yra. Nors aš nemanau, kad mano požiūris yra moteriškas. Aš pati manau, kad jis yra toksai platesnis negu vien tik tai moteriškas. Bet kadangi atsiliepimai buvo geri ir tie video būna dažniausiai smagus, mes dviese, kai sueinam, tas mūsų tandemas toksai, mes ten ir sarkastizuojam, ir juokiamės, Tomas yra toksai prie bajerio. Tai šitie video yra šiek tiek kitokie. Mano vienos pačios video, taip, aš pasijuokiu viena pati, būna, kad ten linksmų kažkokių tai minčių ateina. Būna, kad ir per dantį patraukiu, bet aš manau, kad jie yra kitokie negu kaip su Tomu. Tiesiog jie yra skirtingi ir Tomas labai dažnai papildo mane ir pasako kažką iš galbūt kitokio kampo. Gal neprisimenu, kad visiškai ten atsisakyčiau savo pozicijos, bet kad papildyti tai tikrai taip ir man labai dažnai jo papildymai patinka, aš su jais sutinku. Tai dėl to mes darom video kartu. Tiesa, mes kaip pora gyvenam 23 metus kartu. Mūsų šeimoje auga 2 paaugliai. Mergina 16 metų, jos vardas yra Meda. Ir vaikinukas, jam rudenį rugsėjo mėnesį bus 14 tuoj. Tai mūsų tokia šeima yra ir turim dar šuniuką Čihuahua Perla. Jos vardas, jai 8 metai yra. Ir mes visi dabar jau 7 metus gyvenam Tenerifėje. Šiuo metu mes nuomojamės namą praktiškai miškuose. Netoliai yra kaimynai, bet matot va keliukas, tai dar ten toliau. Čia kaimynai nevažiuoja, čia tik tai mes važiuojam. Čia mūsų teritorija skaitosi dabar, kai mes čia gyvename. Tai man čia labai patinka. Mes čia tokie laisvi, tylumoj, yra namukas mažas, kuriame kartais atvažiuoja. Gyvena žmonės, dabar šiuo metu negyvena, tai iš vis lafa, kai nieks negyvena. Tai aš kaip asmenybė esu absoliuti intravertė, su labai stabilia nervų sistema, labai jau stabilia. Ta prasme, ten praktiškai 0 yra. Tai tokia mano asmenybė yra, aš nesu labai emocinga, nereaguoju labai emocingai kažkokius tai įvykius ir pas mane tas toksai šaltas protas, gal taip pasakyti, ir kadangi jisai toksai šaltas, jisai ir nuramina kitus žmonės. Tai jeigu šnekant apie mano asmenybę, Tomas yra šiek tiek kitoks ir mano vaikai irgi, aš padariau jiems temperamentų testus, tai jie yra potencialūs ekstravertai visi.
Aš ir galvojau, kad aš esu ekstravertė, bet ne, aš nesu ekstravertė iš tikrųjų. Paskui jau, kai jau pradedi gilintis į save ir tikrai pažinti, tu pradedi matyti dalykus, kur tu klydai. Iš tikrųjų taip nėra. Tiksliau gal taip pasakykime, ne kur tu klydai, kur tau pasakė apie tave neteisingai. Ir tu patikėjai tuom. Tai mes, kai esam suaugę, mes turime jau žiūrėtis į save ir labai gali būti, kad kažkurie dalykai pasirodys, kad visiškai yra netiesa. Ir jums reikės susipažinti su savimi iš naujo, tiesiog pasižiūrėti, kokie jūs esate. Tai aš netgi galvoju, galbūt ekstravertams mano pasakojimai gali būti ir jiems atrodyti, per ramu, per neįdomu, bet intravertams tai tikrai labai tiks. Tai Tomas iš tos pusės jis yra labiau ekstravertas. Jis ir kompanijose labiau tokia siela būdavo, kada gerdavom. Tiesa, mes esam atsisakę alkoholio turbūt virš 10 metų, aš nežinau kiek tiksliai, bet virš 10 metų tai tikrai. Tai po to mes visiškai negeriam alkoholio, niekas, šeimoje niekas negeria. Atrodo vaikai ir neturėtų gerti, bet paauglystė tai jau kaip ir prasideda tokių metų. Bet niekam nėra nei minties, dukra buvo paragavusi. Bet sakė, nepatiko, toks yra jos nusistatymas, kad ne. Tai jinai ir, pavyzdžiui, ir į vaikinus nekreipia dėmesio į tos, kurie vartoja ar rūko, nereikia nei rūko, nei geria. Ir tai yra ne tai, kad mes kažkaip tai uždraudėm, mes nedraudėm, jinai ėjo ir vakarėlius, ėjo su jaunimu, bet ir visą laiką mums viską papasako, ką jinai ten paragavo, ar ten energetinio paragavo, romo kažkokio paragavo, parūkyti, man atrodo, irgi buvo užsitraukusi. Kaip ne, kaip be šito. Tik tiek, kadangi pas mus šitie visi narkotinės tos medžiagos nevartojamos yra, tai kaip ir nesusidaro įprotį. Jie nemato šito. Mes gyvenam kitaip, negu paimkim ten 15 metų atgal. Ir tiem tėvam, kurie pergyvena dėl savo vaikų, irgi pasigalvokite apie tai, kaip gyvenat jūs. Jeigu jūs nenorit, kad jūsų vaikai gyventų taip, kaip jūs, arba dar blogiau, tai gali būti, nes niekada nežinai, ribos nėra. Tai tada kažkaip tai keisti ir savo gyvenimo būdą, jeigu jūs to norit, jeigu jums atrodo, kad taip reikia. Bet aš iš savo pusės, net man sunku rasti žodžius, kaip yra gera gyventi blaiviam. Tai yra visiškai kitoks gyvenimas, visiškai kitoks gyvenimo lygis, tavo galvos lygis visai kitas, mąstymas kitas, švarus, tu gali iš tikro pažinti save, tavo alkoholis, jisai neištirpdo tų smegenų ir nepadaro to pasaulio tokių guminių, jisai aiškus yra tas pasaulis, jis aiškus ir tu renkiesi, kur tau patinka, kur nepatinka ir tuo išeina kančia. Tai aš asocijuoju alkoholį su kančia, nes pati tame gyvenau daug metų, tai skaitykim, tai kada mes metėm, tai gal buvo 303, kažkur prieš daugiau negu 10 metų. Tai daug metų jis buvo vartojamas irgi, tai kiek nuo kokių 17, ne 18, daugiau negu 10 metų buvo vartojama, vaikai, kai gimė, aš tojau, aišku, kai buvau nešti, aš negėriau ir paskui, kai juos maitinau irgi taip pat ir paskui, kai grįžau prie to, aš pamačiau, kame problema. Aišku, žiūrėdami video jūs matysite, tai o gal jau matėt, YouTube irgi yra mūsų video apie alkoholį, kad mes jo nevartojam ir kad mūsų gyvenimas iš tikrųjų labai gerą pasikeitė, kai mes nustojom vartoti. Mūsų šeimos, mūsų santykių, tik tai ir išgelbėjo mūsų šeimą. Pats pirminis dalykas, kuris išgelbėjo mūsų šeimą, tai buvo alkoholio atsisakymas. Ir einantiems saviugdos keliu, aš irgi tai rekomenduoju, arba bent jau mažinti, jeigu jumise tai surezonuos, tai tada taip, jeigu ne, tai ne. Grįžtant prie transliacijų, kaip sakiau, parašau visą laiką postą, kurią dieną, kurią valandą. Įdedu visada nuorodą tą, kur yra anoniminių klausimų anketa, tai ją visada rasite tame poste, tam, kad jinai būtų po akimis visą laiką, kad jums nereikėtų ieškoti. Na ir tiek, rašot ir bendraujam. Dar pasikartosiu, kad kviečiu visus būti mandagiems ir kantriems, mažiau vertinti kitus. Netgi galite taip atsitapatinti savo erzulį, savo nervą, ta prasme, tai yra ne mano, tai yra šito žmogaus istorija, tai yra šito žmogaus požiūris į dalykus, tai yra ne mano. Ir jeigu mane tai erzina, man nepatinka, aš galiu iš vis tai nesikišti ir žmogaus niekur nenukreipinėti. Taip? Jūs, aišku, galite pasidalinti savo istoriją kažkokią, tai o kaip jums buvo. Jūs, aišku, galite ir parašyti, kaip jūs manot. Bet tai turi būti parašyta gražiai, neįžeidžiančiai, be kažkokių epitetų. Aš taisyklėse nesu parašiusi, iš vis nesu parašiusi grupiai taisyklių,
nes mums kaip ir nereikėdavo šito. Žmonės, kurie prisijungdavo, jie dauguma būdavo sąmoningi, o tie, kurie nesąmoningi, vienas kitas, tai jis labai greitai atkrenta iš grupių. Jiems nepatinka nei ta ramybė, nei tas individualumas. Ypatingai, jeigu gali prisijungti per klaidą, pavyzdžiui, koks tironas, ar narcizas, jis negali ilgai būti, jį nervina visą tai. Jį nervina, pavyzdžiui, kvietimas žmonės būti laisvais, ten atkovoti savo savigarbą, atkovoti savo asmeninės ribas. Jį nervuos, nes, tai kaip tu dabar čia pasakoji mano aukai, kad jinai, žodžiu, kažkokią tai ribą statytų, kad jinai atitoltų nuo manęs. Ne, negalima šitaip. Tai yra buvę, dabar palaukit grupiai, tai aš jau dabar neprisimenu, tai 4 metai dabar turbūt. Ar jau 5 netgi, jeigu skaičiuojant nuo Mind Detox buvo programos pirma tokios, o paskui jau aš jau grupė vientisa tapo. Tai per tą laiką tikrai buvo vienetai tokių išsišokėlių, bet tai norma, taip ir turi būti. Taip pat labai rekomenduočiau nerimastingiems žmonėms išbandyti meditaciją. Tai yra natūralus įrankis, tai yra ne medicina, ne vaistai, ne tepaliukai, lašiukai. Tai yra natūralus būdas nuraminti nervų sistemą, sugrįžti į dabartį, sugrįžti į stabilų protą, į dabartį, kurioje nevyksta tai, dėl ko buvo jūsų protas nerimastingas. Iš karto gal nepavyks ir nenorėkit iš karto, nes tas nerimastingas protas irgi nori labai greit rezultatų. Ne, čia yra praktika, taip pat kaip vaikščioti mokinomės turbūt ne vieną mėnesį, ne? Ar mokėmės valgyti su šaukšteliu, irgi ne vieną mėnesį buvo mokoma. Tai lygiai tas pats ir čia. Tai yra praktika, ją reikia daryti kuo dažniau, jeigu norite greitesnių rezultatų. Tai reiškia, vos ne kasdien jūs įsivedat tokią praktiką, pasėdėti 15-20 minučių su meditacija. Arba galite užmigti su meditacija. Irgi tai yra gerai, todėl kad jūsų nervų sistema būna dažnai išdirginta, išnervinta ir jinai nemoka atsipalaiduoti. Kai jinai nemoka atsipalaiduoti, mums reikia kažkokių tai išorinių priemonių tam. Tai viena, pažiūrė, meditacija, kita yra vaistai jau, ar kažkokios tai valerijonai, kažkokios tokios papildomas priemonės padėti. Bet meditacija, kas yra gerai, valerijoną jūs išgersite, tai tam kartui jūs atpalaiduos, kitą kartą jūs vėl nervuosit. O meditacijai, pavyzdžiui, kur aš vedu, kurios yra vedančios į kažką, į kažkur, aš vedu į save iš tikrųjų. Ir bevedant yra pasakomos kažkokios tai frazės, kurios žmogui susiklijuoja su jo istorija, su jo, pavyzdžiui, kažkokia tai dabar esančia situacija, susiklijuoja ir sutampa. Ir jam ateina suvokimas. Ir jį atleidžia šitoj situacijai. O tiesiog vaistą, jeigu išgersit, tai nebus suvokimų tada. Bus tiesiog mechaninis atpalaidavimas. Taip, bet reikia suvokimų psichologinių, kad jūs atleistų. Tai nėra taip paprasta, kaip išgerti tabletę. Tai yra praktiškai darbas, tai yra koncentracija, tai yra susitelkimas į tai. Susitelkimas į savo būseną, susitelkimas į dabartinį momentą, susitelkimas į situaciją, jos paanalizavimas, supratimas, kad ne tik tai kiti žmonės daro kažką ne taip, bet ir aš kažką darau ne taip. Ir tokiu būdu mes bręstam, augam, suaugam ir psichologiškai, ir dvasiškai tvirtėjam. Visi šitie instrumentai yra tokiai brandai žmogaus. Ir nesvarbu, kiek jums metų. Jums gali būti 50 metų ir jūs galite būti vaikiškas. Ta branda, tokia ne tik tai amžiaus branda, bet branda psichologinė, būtina žmogaus laimiai. Ir taip žmogus jis nebus laimingas, jeigu jisai nebus subrendęs. Jeigu jis bus vaikiškas, jis visada turės problemų, todėl kad vaikas nepasiruošęs yra susidoroti su šio pasaulio visokiomis situacijomis ir reiškiniais, kurie vyksta. Jam yra labai baisu. Jam visą laiką reikia turėti kažkokį tai suaugusį šalia. O suaugusiam žmogui jis pasitikė savim. Jisai gali pats save apginti, pats išspręsti situaciją, jisai gali pats priimti atsakomybę už tą situaciją ir realiai adekvačiai vertinti tai, kas buvo priimti, kokie tie buvo priimti sprendimai. Tai labai linkiu visiems eiti link tos brandos, eiti saviugdos keliu ir sėkmės visiems tame paieškų kelyje. Linkiu kantrybės, nuoseklumo, konkretumo, koncentracijos tame. Ir jūs labai greitai pamatysit rezultatus, jeigu tai darys. Sėkmės visiems, jeigu kils kažkokių klausimų, galite klausti manęs asmeniškai, turiu omeny ne asmeninius klausimus, o tai, kas susijęs su grupės veikimu. Man galite parašyti čia komentare, jeigu kas neaišku, jeigu kažko nerandate, tai aš visą laiką padėsiu jums surasti. Visiems laimės, ramybės, ramaus proto ir iki susimatymo.